Karoli, šiandien teko stebėti savo komandos žaidimą iš šalies. Kodėl šiandieną nežaidai ir kaip atrodo komanda stebint iš šalies? Nežaidžiau, nes daug iš tikrųjų šį sezoną rungtynių. Apkrova labai didelė. Dalyvavome keturiuose ar penkiuose taurėse, jeigu dabar tiksliai nepasakysiu. Ir tiesiog yra komandų, kur reikia žaisti, ir yra komandų, kur galima, pavyzdžiui, palsėti. Tai aš nieko neturiu prieš Prienus, jie ateina, bando, ne visą laiką sekasi, bet pasitarėm su treneriu, kad geriau palsėti, traumą ar kas nors gausiu kitą sezoną, kitą savaitę yra svarbios rungtynės ir tiesiog nusprendžiau nežaisti. O komanda, tai iš tikrųjų negali vertinti to, kur rezultatų laimėjom. Tai nieko neparodo iš tikrųjų šitos rungtynės. Tiesiog sakau, kaip jie ateina, ačiū jiems, kad jie ateina, jie bando, susirinka, paruošia krepšinį, tik tais už tai. Karoli, kaip vertini savo pagrindinius konkurentus, pagrindinės komandas? Na, yra 5-6 komandas panašaus pajėgumo. Ar šis metais jūs esate pajėgus iškovoti medalius? Tik žaidžiam tik laimėti. Ir aš visą laiką žaidžiu tik laimėti. Niekada nenoriu būti antras ir mano komanda tik už tai, kad laimėti. Mes nežaidžiam, kad pasižaisti, treniruojamės ir stengiamės, kad tik tais laimėti. Tai aš vertinu taip, ir šį sezoną tikrai yra pastiprėję ir visa lyga pastiprėjusi, ir kelios komandos pasistiprinę, kelios susilpnėję, kelios susistiprinę. Tai tikiuosi, bus įdomu žaisti, bet treniruojamės, daug žaidžiam, krūvis didelis ir nežinau, gal mūsų fizinis pasirengimas yra biški aukštesnis už kitų, bet žiūrėsim, bet stengsimės, tai tikrai stengsimės eiti iki galo ir tikėkimės pasiseks. Šiandien varžybos, galima sakyti, tikrai, kad net nesusiklostė, buvo tikrai nekokios, ir komentarų bus po jų. Ką bus, kokie gali būti komentarai, susirinkom pažaist. Normaliam krepšiniai, kai susirinko komandų 4,84 m žaidėjų, 1,92 m ir šešiesi, tik tai tikėtis tikrai nieko negalima. Faktas, pažaidėm nereikėjo, kaip būna ant solelių. Mane daugiau išleis, kitą daugiau išleis. Visi pažaidėmų susirinks. Gal bandysim nors kiek priešytis, nors tokiai komandai, nors realiai žiūrint. Jau manau, Prienai paskutiniai metai egzistuos. Nes jeigu neprimsim kitų žaidėjų, vien prieniškiai, tai jau ne jeigu neužtenka, jau žmonių pradėjome tai priimtis. Matysim. Tai galbūt pajusite legionierių iš kitų miestų ir Prienai vis dėlto išliks žemėlapyje BLKL? Nu, nežinau aš. Gal čia reikia žiūrėti su rėmėjų, taip žmogus sumoka pinigus, taip sako, tik padėkot galima už tai. Kaip žaisim, žiūrėsim, ką. Nu, tarsim kitus, gal tada stipriai su rėmė. Pasitrauksim turbūt. O šiam sezonui ar dar ketinate stiprintis, nes prieš sezoną minėjote, kad nuo stengsitės tikrai būti stipresni nei praėjusiais metais? Stipresni, ne, aišku, nu gal, turiu centras grįžt, kuris seniau žaidė, bet pagulkas dar nepasirodo, dar tik žaidėjai traumuoti vėl. Kaip atrodo prieš sezoną, kaip sakot, visko bus čia, tik ir stipresime, rinksimės, prisregistruojame vėl 13 žaidėjų, 2 mačiai, 6 žaidėjai. Daug rezultatų stokia tikrai neįmė. Nu, aišku, mes realistai. Nežadome šį kažką laimėti, bet einam dėl to, kad patinka pažaisti krepšinį. Tiek. Žiūrinai, kas asmeniškai tau yra krepšinis? Man krepšinis dalis iš mano gyvenimo, nes sportas patinka visą gyvenimą, su to buvau susijęs. Ir kaip sako, kol sveikata leidžia, dar bandom judėti, bet realiai reikia žiūrėti, jau manau, kad jaunimui reikia užleisti vietą ir pasitraukti garbingai. Thank you.